Sveiki vaikučiai, kaip ir žadėjau, paseksiu jums šiandien pasaką apie muilą ir apie purvą. Taigi, gyvena pasaulyje muilas ir purvas. Muilą supa nuostabi aplinka ir draugai muilo burbulai. Purvas neturi pastovių namų ir stengiasi prikipti prie ko nors bei apsigyventi pas ką nors. Kartu su purvu visada vaikšto jo draugai. Tai visokios bakterijos, virusai ir kitokios ligos. Papasakosiu vieną atvejį, kai purvas su savo draugais pabandė apsigyventi vieno berniuko namuose. Ir kas nutiko, kai taip įvyko? Berniukas, grįžęs iš lauko, nepanoro draugauti su muilu ir nenusiplovęs rankų puolė žaisti su savo žaislais. Tuo pasinaudojo purvas ir jo draugai. Jie be matant užvaldė tuos žaislus, prie kurių berniukas prisilietė savo neplautomis rankytėmis. Džiaugiasi purvas ir jo draugai, jie rodo savo naujus namus. Tuo tarpu purvo draugė Liga jau pradėjo planuoti, kaip apsigyventi berniuko organizme. Bežaisdamas berniukas ėmė ir užsnūdo, ir susapnavo jis trumpą sapną. Sapnuoja jis, kad aplink jį daug gydytojų su baltais chalatais ir net su kaukėmis, kad skauda jam kūnelį, o purva su savo draugais džiaugiasi gyvendami jo namuose. Žaislai liūdi, nes berniukas su jais negali žaisti. Staiga berniukas ėmė ir prabudo iš miego ir suprato, kad nenori būti tokioje situacijoje, kaip matė sapne. Nuėjo jis pas muilą, paėmė jį į rankas ir po vandeniu švariai nusiprausė. Po to muilo ir jo draugų muilo burbulų pagalba nuprausė visus savo žaislus ir purvui bei jo draugams, bakterijams, virusams ir purvo draugiai Ligai neliko nieko kito, kaip ieškotis kitų namų. Vaikučiai, draugaukite su muilu ir muilo burbulais ir neleiskite savo namuose apsigyventi purvui ir jo draugams, bakterijoms ir virusams. O svarbiausiai, neleiskite apsigyventi jo draugiai Ligai. Išklausėt pasaką, įsidėmėkit, susimastykit ir plaukite rankas. Iki kito karto. Susitiksim.